Hello and welcome. Sveiki atvykę į mūsų naują šeštadieninį video. Kaip visada, kaip įprastai, šiandien pakalbėsime apie keletą dalykų susijusių su anglų kalba. Ir kartais iš savo mokinių išgirstu, kad labai sudėtinga yra suprasti angliškai parašytus ar pieštus ar video juokelius ir kartais klausia, ką čia reiškia, kaip tai suprasti, kodėl tai juokinga ir panašių dalykų. Tai šiandieną pažvelgsim į 11 juokingų paveikslėlių, pasiaiškinsim, kaip juos suprasti, į ką reikia atkreipti dėmesį, ką reikia žinoti ir kodėl tai yra juokinga. Dažnai, kai kalbame apie angliškus juokelius, jie šiek tiek skiriasi nuo kitų juokelių. Iš dalies taip yra todėl, kad jeigu jau mokotės anglų kalbą, tai žinote, kad labai daug žodžių turi labai panašias reikšmes. Kai kurie žodžiai yra tokie patys, skamba panašiai arba rašosi panašiai, bet turi visiškai skirtingas reikšmes. Ir būtent dėl tokių dalykų atsiranda įvairios juokingos situacijos. Angliškai keletą tų tokių situacijų galime apibūdinti kaip pun, tai yra žodžių žaismas, ar ne, kai kažkas į kažką yra panašu ir mes išgirstam tarsi kažkokį panašų žodį, kuris yra galbūt ne tas žodis ir dėl to gaunasi kažkokia juokinga situacija. Kitas dalykas tai yra double meaning, tai yra dviguba reikšmė, kai tas pats žodis gali turėti skirtingas reikšmes, gali reikšti skirtingus dalykus priklausomai nuo to, kaip jis yra panaudojamas ar ne. Mes žinom, kad kartais gali būti ir tas pats žodis ir daiktavardis ir veiksmažodis, kartais ir vienaip ir kitaip panaudojamas sakinį, tai būtent dėl to kartais atsiranda įvairios dvigubos reikšmės. Ir dar prie to pačio tai yra homonimai, tai yra žodžiai, kurie rašomi ir tariami taip pat, bet turi skirtingas reikšmes. Žinoma, yra dar daug ir kitų dalykų, į ką galima atkreipti dėmesį, įvairios raidžių sąskambiai ar ne ir panašiai, bet mes pasižiūrėkime į tuos mūsų 11 juokelių. Taigi, turim kavos aparatą, viršutinė dalis klausia, where is all the coffee? Kurgi visa kava dingo? O apatinis ar ne ąsotėlis sako, we were mugged. We were mugged. Ir išversti we were mugged yra labai sudėtinga dėl žodžio mug. Žodis mug turi dvi reikšmes, šitoj situacijai, ne, turi ir daugiau reikšmių, bet aš vis laik susitelksiu į tas reikšmes, kurios yra susijusios su juokeliu. Tai viena reikšmė tai yra didesnis puodelis. Mes žinom žodžio reikšmę cup, ar ne, paprastas puodelis, o toks truputėlį didesnis puodelis, dažnai arbatą geriame iš tokių didesnių puodelių, kai kas ir kavą, žinoma, tai jie vadinasi mug, ar ne? Kitas žodis mug yra apiplėšimas, apiplėšti įprastai gatvėj, jeigu kažkas kažką iš mūsų pavagė, mes sakom we were mugged. Taigi, kame čia juokelis, kad we were mugged reiškia ir mus apvogė, kava dingo, mus apvogė, bet ir pasakoma, kad netiesiogiai ar ne, kad čia susiję yra du puodeliai, arba paveikslėlį matom du puodeliai, kurie viens į kitą žvalgosi ir galvoja, ar tikrai čia jie susiję. Ir žinoma, tikriausiai kavą išpylė į tuos du puodelius ir todėl žodžių žaismas toks gaunas, kad we were mugged ir mes buvom apvogti ir mus tarsi supuodelino. Ne nuo žodžio puodelis. Next joke, kitas juokelis. Fruit farmers eat what they can and can what they can't. Ne, matot labai daug žodžių can šitoj vietoj. Fruit farmers eat what they can. Vaisių ūkininkai, kurie augina vaisius, ar ne, valgo viską, ką jie gali ir gali, ko negali. Ar ne, pažodžiui, tarsi būtų šitai. Tarsi. Bet iš tiesų žodis can turi dar vieną reikšmę. Can yra skardinė, ar ne, pavyzdžiui, can of fizzy drink, ar ne, pavyzdžiui, kažkokio gazuoto gėrimo skardinė, ar ne, arba kažkas sukonservuota, ar ne, skardinė. Ir šitoj vietoj būtent tai reiškia, mums tarsi atrodo, kad can what they can't, kas yra labai labai keistas sakinys, sakinio dalis, gali to, ko negali. Bet iš tiesų
tai can yra tiesiog konservuoti, ar ne? Sudėti į skardines. Tai vėlgi gaunasi žodžių žaismas, mums atrodo, kad čia sako kažkokią keistą frazę, gali to, ko negali, bet iš tiesų tai yra labai paprastas tiesioginis dalykas. Konservuoja to, ko negali. Ir kadangi yra daug žodžių can, mes truputėlį pasimetam ir gaunasi kažkoks kalambūras, ar ne? Susimaišymas. They can and can what they can't. Okay, tai būtent dėl to, kad žodis can yra ir skardinė, konservuoti ir galėti. Okay, grįžtam į žiemą. Winter Wonderland. Winter Wonderland yra tarsi toksai žodžių junginys, kuris apibūdina tokią žiemą, kuri būna labai graži, ar ne? Mes lietuviškai tikriausiai sakom žiemos pasaka, ar ne? Arba nuostabi žiema, ar kažkas tai tokio, kai viskas apsnygę, balta ir medžiai gražus, ar ne, apšalę, vienu žodžiu, pasakiška žiema, ar ne? Winter Wonderland. Yra daina tokia, tai būtent dėl to žodžių šitas junginys yra išpopuliarėjęs kaip pasakiška žiema. Bet kame juokelis, mes turim 3 žmonės, močiutė galvoja, I wonder if I'll slip, kažin ar aš paslysiu, vaikas galvoja, I wonder if I'll have school, kažin ar aš eisiu į mokyklą, ar bus pamokos, ir vyras galvoja, I wonder if my car will start, kažin ar mano mašina užsives. Ir atkreipkite dėmesį, visuose jų klausimuose yra žodelis wonder. Tai šitoje vietoje juokelis gaunasi toksai, kad Winter Wonderland, Wonderland yra tarsi nuostabi žemė, ar ne? Jeigu mes paimtume Wonderland, ar ne? Kažkas nuostabaus, graži vieta be galo. O wonder yra galvoti, svarstyti. Tai Winter Wonderland, ar ne? Pasakiška žiema, bet mes paimam tą wonder ir įdedam į sakinius, ar ne? Tai vienas svarsto, ar paslys, kitas svarsto, ar bus mokykla, trečias svarsto, ar užsives mašina, ir tai visiškai yra nesusiję su Wonderland, ar ne? Nors tas pats žodis visiems galvoj yra. Okay? So Wonderland ir Wonder. O čia turim labai puikų lietuvišką piešinį ir tuo pačiu noriu paraginti pasidomėti Hertos Burbės komiksais ir piešiniais. Iš tiesų, kiekvieną dieną Facebook'e arba Instagram'e ir į aprašymą įdėsiu nuorodą. Kviečiu pasekti, kviečiu pastebėti piešinius. Labai juokingi, labai smagus, labai gražus dalykai. Ir čia mes turim tokį pusiau lietuvišką, pusiau anglišką dalyką. Kągi mes čia turim, ar ne? Žiūrėkim, ožys malė, ožys malė. Tai, ką mes žinom iš vaikystės, tai yra 2 gaidelių eilutė. Ir tada persijungiame anglišką, ožka, female. Ir tada grįžtam atgal į ožį ir tada suprantam, kad čia yra nebūtinai malė, be ženkliuko, bet tai gali būti ir male. Ir šitoj vietoj gaunasi ir ne dar įtraukiant ir lietuvių kalbą. Male yra vyriškas arba vyriškos giminės, ne, jeigu mes kalbam apie giminės. Female yra moteris ar moteriškos giminės, ne? Ir atrodo ožys malė, bet tuo pačiu ožys male, ožka female. Tai ožys patinas, ožka patelė, ne ožka. Tai va, tai čia šitoj vietoj susiveda į vieną juokelis ir su lietuviška ir angliško žodžio panašumu, ar ne? Jeigu mes atimtumėm raidės, nes matom ir ž raidė, tarkim, ar ne, be ženkliukų, tiesiog paprastai surašyta raidėm be lietuviškų ženklų, ir tuo pačiu žodis malė be raidės yra male. Ne? Tai va toks perėjimas iš lietuviško į anglišką. Ok. Keliaujam toliau. Truputėlį daugiau teksto, pasižiūrėkim. Skambina į darbuotojas, į techninės priežiūros specialistų, įmonėje kažkokioje tikriausiai, ir sako, yeah, tech support, I think the server is down. Ne, techninė pagalba, ar ne, aš manau, kad serveris neveikia. Ne, to be down yra, kai kažkas neveikia, kažkas tarkim, sulūžta, nebefunkcionuoja. Tech support sako, okay, I'll take care of it, gerai, viskom pasirūpinsiu. Ir mes savo galvojam, aha, tai jis dabar nueis ir tą serverį pataisys, kad jis vėl veiktų, įjungtų, ar ne, nes to be down yra, kad neveikia.
Bet žiūrėkim, kas gaunasi. Tas tech support darbuotojas ateina pas serverį, jį glosto ir sako, don't be down, server. We all think you are doing a great job and everyone likes you. Nenusimink serverį, mes visi galvojam, kad tu labai labai gerai dirbi ir visi tave labai mėgsta. Kas čia buvo, ar ne? Žiūrėkit pirmoje eilutėje. Don't be down. Tai to be down yra ne tik neveikti, bet ir būti nusiminusiam, būti liūdnam. Tai kai darbuotojas skambino ir sakė, kad serveris neveikia, the server is down, tą pačią eilutę galima suprasti ir kaip serveris yra labai liūdnas. Todėl tech support darbuotojas nuėjo nepataisyti serverį, o jį paguosti, kad jis iš tikrųjų yra labai geras, visi jį labai mėgsta ir kad jis neliūdėtų. Ir serveris matom, kad šypsosi. Tai va šitoje vietoje mes turim juokelį, kuris yra dėl angliškos tos pačios reikšmės to be down. Kai the server is down gali reikšti ir serveris neveikia, ir tai gali reikšti, kad serveris yra liūdnas. Reikia jį paguosti. Okay, next one. Mes turim tikriausiai moterį su vaiku, kurie apžiūrinėja namą ar butą, kurį, nežinau, planuoja pirkti ar nuomotis, bet čia atrodo kaip, kad nekilnojamo turto agentas vedžioja ją po visur ir jinai klausia, what's upstairs? Kas viršuje? O jis atsako, unfortunately, the stairs don't talk. Deja, laiptai nekalba. Kame čia juokelis, ar ne? Pasižiūrėkim. Visas juokelis čia susidaro iš to, kad frazę what's upstairs galima tarsi suprasti dviem atvejais, dviem būdais. What is upstairs reikštų, taip kaip parašyta pas moterį, kas yra viršuje. What is upstairs viršuje. Bet jeigu mes padarytumėm tarpelį tarp up ir stairs, what's up stairs, ar ne? Stairs kaip kreipinys, what's up kaip einasi, kaip sekasi. Tai tarsi būtų klausimas, kaip einasi laiptai, ne, laiptai, kaip gyvenat. Ir kadangi galima suprasti ir taip, tai agentas atsako ne tai, kas viršuje, o atsako jos frazę, nes jinai paklausė, ei laiptai, kaip jums sekasi, jisai sako, deja, laiptai nekalba. Ne? Yes. Okay, next one. Mes turime parkavimosi aikštelę ir ženklas, kuris rašo, kad reserved for green vehicles. Tai reiškia rezervuota žaliems automobiliams arba transporto priemonėm, vehicle truputėlį bendresnis žodis, nei tik automobiliai, visos transporto priemonės. Tai green šiuo atveju turi keletą reikšmių. Ir tikriausiai čia yra būtent stovėjimo aikštelė, kur yra rezervuota elektromobiliams, žaliom ekologiškom transporto priemonėm ar ne, bet ne žalios spalvos mašinoms. Okay? Keliaujame toliau. Čia toksai muzikinis dabar dalykas bus. I went shopping, but forgot my list, had to go back. Kaip dabar čia suprasti, prie ko čia Chopinas, prie ko čia listas ir prie ko čia Bachas. Pažiūrėkime iš eilės. Šitoje vietoje yra susiję viskas su garsu, kaip mes tarėme tas pavardės ir su kokiu kitų žodžiu tai yra susiję. Ar ne? Taigi, istorija. I went shopping. Okay, tai labai panašu į shopping. Tai aš išėjau apsipirkti, apsiprekinti. But forgot my list. Bet pamiršau savo ir list. Pavardė tarėsi taip pat kaip sąrašas. Pamiršau savo sąrašą pirkinių. Had to go back. Had to go back, nors Bachas, ar ne, bet tarėsi taip kaip ir back. Tai šitoje toksai žodžių žaismas, bet panašaus skambesio žodžiai kaip shopping, list ir back. Ne, tiesiog vietoj tų žodžių mes panaudojam muzikinės pavardės, ne, kompozitorių. Next one. I just realized why this month is called May. Ką tik supratau, kodėl šis mėnuo vadinasi May, gegužė. It may rain, it may snow, it may be 70 degrees, or it may be 20 degrees. Ne, čia degrees yra amerikietiški, todėl tiek daug. Bet žiūrime juokelį. Tai May
keletą reikšmių. Viena reikšmė tai yra mėnuo, mėnesio pavadinimas. Ką tik supratau, kodėl šis mėnuo vadinasi May. Ir may taip pat yra modalinis veiksmažodis, kuris sako, kad kažkaip tai gali būti arba galėtų būti. Ar ne? Todėl, kad gali lyti, gali snigti, gali būti 70 laipsnių, gali būti 20 laipsnių, ne visiškai nieks neaišku. Tai may šitoj vietoj ir mėnesio pavadinimas, ir galimybė. Gali būti ir taip, ir taip, ir taip, ir taip. Ok. Next one. Šitas toksai truputėlį sudėtingesnis. Mes turim vaikiną bėgantį kažkur, nežinau, festivalyje tikriausiai kažkokiam palei palapinės. Ir klausimą, what can make a man run away like this? Kasgi galėtų priversti vyrą bėgti štai šitaip, ar ne, nuo kažko, arba link kažko. Ir turim komentarą. It's not run, it's ran, because it's past tense. Taisimas, ne, nes prieš tai buvo run, bėgti, ir pataisimas, it's not run, it's ran, pataisė iš pirmos į antrąją formą, kad nebėga, o bėgo. Kodėl? Because it's past tense. Tai dabar žiūrėkim dėl to, kad tas paaiškinimas, kame juokelis, past tense, dėl žodžio tense. Tai past tense yra būtasis laikas pagal garsą, ne? Todėl pakeitėm iš run į ran, nes būtasis laikas, past tense. Ir past tense lygiai taip pat reiškia bėgti palei palapinės, pro palapinės, ne? Past yra palei kažką ir tense yra palapinės. So, ne run, o ran, todėl, kad bėga pagal palapinės, palei palapinės ir dėl to, kad past tense lygiai taip pat tarėsi. Ir palapinės, ir laikas. Okay? Sudėtingesnis toksai. Ir the last one, we have the last one, paskutinis. Žiūrim, how much would it cost to buy a singing ensemble? Kažin, kiek kainuotų nusipirkti dainuojantį ansamblį? Jo klausė, you mean a choir, tu turi omeny chorą, ne, dainuojantis ansamblis, choras, kaip ir tas pats. Fine, how much to acquire a singing ensemble? Puiku, kiek kainuoja įsigyti dainuojantį ansamblį. Kame čia juokelis? Čia juokelis yra tame, kad žodis acquire su artikeliu choras, acquire, choras, tariasi taip pat kaip žodis acquire, įsigyti. Ir kai tas žmogus sakė, you mean acquire, jisai turėjo omeny, kad singing ensemble reikėtų pakeisti žodžiu choir, bet vietoj įsigyti, ta prasme vietoj nusipirkti, ar ne, irgi galim naudoti žodį acquire, tik jis rašosi kitaip. Tai fine, how much to acquire a singing ensemble. Ir jeigu mes, pavyzdžiui, vietoj to singing ensemble įdėtumėm irgi acquire, tai tada būtų sakinys fine, how much to acquire. Turim du visiškai vienodai skambančių žodžius. Acquire ir acquire. Štai čia buvo juokelis. Taigi tiek 11 juokelių jum ir tikiuosi paaiškinau, tai dabar mano klausimas jum. Parašykite komentaruose, kuris juokelis jum labiausiai patiko. Parašykite, jeigu norite, kad dar kažkokių juokelių paaiškinčiau, ar ne, nes gali būti, kad tiesiog tekstiniai, tai labai drąsiai komentaruose galite rašyti, kokio nesuprantat ir pabandysiu jums paaiškinti. Discord'e mes turim atskirą kanalą, kur dedam būtent tokio tipo juokelius ir kartais pasiaiškinam, kodėl jie juokingi ir ką čia reiškia ir ką čia reikėtų atkreipti dėmesį. Tai kviečiu prisijungti, jeigu tik norite. O ačiū jums už tai, kad žiūrėjote. Jeigu buvo įdomu, paspauskit like mygtuką, aš taip žinosiu, kad tokie video yra jums reikalingi. Jeigu norite, pakomentuokite, ar tikrai įdomu, kai kažkas aiškina juokelius, ar tikrai reikia, ar jums yra sunku suprasti kartais, ar ne, video, ar komedijas, ar serialus juokingus angliškai, kur irgi yra labai daug paremta būtent žodžių žaismu ir įvairiom reikšmėm. Jeigu neprenumeruojat mano kanalo, jeigu kažkur iš kažkur tik pamatys šį video, tai labai kviečiu paprenumeruoti ir susitiksime kitose video. Ačiū, thank you, have a great day, bye bye.